Taigi visos ligos prasideda mūsų galvose ir bet koks stresas iš tikrųjų sukelia emocijas, negatyvias emocijas, kurios nusėda mūsų tam tikrame organe. Tai niekam ne paslaptis, jau ir liaudies medicina senai kalbėjo, kad pyktis nusėda kepenyse arba akmenų forma. Tai kas yra pyktis? Tai yra tiesiog materializuoti akmenys, kurie pavirto materija. Buvo emocija, o virto materija. Tai mūsų organuose nusėda tam tikros emocijos, jos nebūtinai pavirsta į materiją. Bet ilgainiui, jeigu mes jausim tą emociją, nes mūsų kūnas nieko nepamiršta, visi stresai nusėda tam tikrame organe. Ir jeigu įvyksta perkrova tam tikro organo, tos tam tikros emocijos jautimas, jisai duoda perkrovą tam organui. Tuomet išsivysto chroniškas lėtinis susirgimas. Taigi noriu pasakyti, kad mūsų organai, jie ne iškart pasako, bet pasako daug vėliau, kadangi turi tos energijos, to negatyvo susikaupti tą kritinę masę, kuri vyksta lūžis, kur organas jau pradeda streikuoti ir jame nebe tos energijos, kurios iš Dievo duotos, ar ne, kurios iš prigimties mums duotos vibruoja, nes viskas yra bangos, viskas yra vibracijos ir iš tikrųjų pradeda vibruoti tais kitais dažniais, tai būtent tos emocijos dažniais. Tai kaip pavyzdį duosiu, baimė vibruoja 0,2 Hz, ar ne, džiaugsmas, laimė, meilė vibruoja nuo 100 iki 150-500 Hz. Tai suprantate, tai yra dažniai, tai yra bangos ir tiesiog, kai mes jaučiame geras emocijas, tai mes pakrauname savo organus, pamaitiname. Kitaip tariant, mes juos pamaitiname ir padedame jiems dirbti. Bet kada mes sukame blogas mintis, mes galvojame negatyvą, žinot, visokių situacijų mūsų gyvenime būna. Taigi apie kitas ligas žiūrėkite kitam kanale Gurkšnis dangaus. Čia aš noriu pristatyti mūsų Aiškiaregio akademiją, kur studentai gali jums padėti aptikti jūsų ligas arba priežastis tų emocijų, kurios kažkada įvyko, jūs galbūt neprisimenate. Ir mes pasąmoniai pradirbame. Kas tai yra pasąmoniai? Pasąmoniai visa informacija tiesiog tupi pasislėpusi ir jinai tiesiog duoda signalą. Duosiu kaip pavyzdį. Kada įvyksta kažkoks tai stresas ar kažkas tai mus nuvilia, koks tai žmogus, mes tiesiog nuolat sukam mintį, kas čia galėjo įvykti, kodėl čia taip įvyko, kodėl mano lūkesčių nepateisino, mane nuvylė. Ir tuomet toks minčių sukimas į tokio kaip sugedusi plokštelė, kuris sukasi mūsų mintyse, pagimdo emocijas, kurios duoda signalą į pasąmonę, kad mes nesuvirškiname kažkokios situacijos, kuri yra užstrigus. Ir mūsų skrandis tuomet gauna signalą, kad jisai nesuvirškina kažko, negali priimti tos situacijos ir jisai išskiria dar daugiau skrandžio sulčių. Tai jeigu turite problemų su skrandžio sultimis, tai galite suprasti šitą pavyzdį, kas vyksta mūsų organizme ir kodėl vyksta tas refliuksas vadinamas, kodėl tos rūgštys graužia mūsų skrandį ir kodėl tų rūgščių tiek daug išsiskiria. Tai iš tiesų mes galime valdyti savo mintimis. Taigi mūsų studentai gali pasižiūrėti, paskanuoti, tiesiog tai jiems bus praktika. Jeigu norėsite atsiskaityti, tai taip pat prašome už donation. Arba yra studentai, kurie jau praėję praktiką ir kurie gali už pusę kainos tiesiog dirbti ir praskanuoti. O kai kas jau išėjęs į mokytojų lygį, kur dirba ir dėsto Aiškiaregio akademijai. Taigi, mielieji, galimybių laukas yra labai platus. Kas turite lėšų atsiskaityti, galite tiesiog kreiptis. Kas neturite, taip pat rasim sprendimą, pasiūlysime jums išeiti. Taigi, mielieji, Aiškiaregio akademija, tai yra žmonės, kurie nežinojo,
kad jie yra aiškiaregiai ir iš tiesų, kada mes dirbame su jais pačiais dėl kažkokios priežasties, atsiskleidė jų talentai. Talentus mes turime visi, tačiau jie yra tiesiog neaktyvuoti, jie yra miegantis, žmonės tiesiog nežino, kad turi tokią aiškiaregystės dovaną, aiškiažinystės, aiškiajautystės. Kai kas kalba apie intuiciją. Tai vat kas jaučiate, kad turite intuiciją, reiškia pas jūs toksai yra impulsas, kad jūs tarytum turite tą dovaną, bet jinai dar yra mieganti arba yra labai daug nepasitikėjimo savimi. Tai vat, mes tiesiog turime pirmą modulį, kada mes pradirbame šitus blokus, šitas baimės, šitas įtampas, šitą savivertę, mes sustiprėjame, mes pradirbame savo pasąmoninės programas, apie kurias mes nelabai žinome ir įvardinam, nes mums sunku patiems pamatyti. Toliau antras yra modulis, kur mes pradirbame finansų blokus, kur mes pradirbame savo šaltinį, kas uždengia tą šaltinį mūsų. Ir trečias modulis apie visas mes periname ligas, kaip jos susidaro, kokios mintys įtakoja, kokiam kūno organe. Tai va, mėlieji. Ir ketvirtas modulis jau studentai išeina į praktiką, kur jau jie mokėdami pagal mano autorinės metodikas, aš perteikiu visas įmanomas naujausias žinias, tai ką pati bandžiau, kaip su žmonėm dirbti, mes tiesiog komandoje pradirbame. Kiti studentai stebi ir turi galimybę mokytis. Tai mėlė, jeigu jums rezonuoja, kad jūs gal esate aiškiaregis arba turite intuiciją stiprią, tai tikrai kviečiu į Aiškiaregio akademiją, kur turėsit galimybę iš tiesų išeiti į tą savo sritį, tą savo savirealizaciją, apie kurią galbūt jautėte širdį, bet nedrįsote galvoti, kad jūs turite ekstrasensorinių galių. Ekstrasensorinės galios tai yra tos galios, kurias mes matome, bet jos yra daugiau negu tos galios, ne? Tai yra daugiau už mūsų fizinio kūno, daugiau negu už mūsų pojūčių. Tai va, mes mokinsimės pažinti mūsų pojūčius, daug giliau eisim į save ir kuo labiau eini į save, kuo labiau dirbi, tuo labiau stiprėja šita intuicija, šitas matymas, šitas laukas, bet kol mes nenuimame blokų, mes negalime tiesiog dirbti šito darbo, nes mūsų vaizdas yra iškreiptas. Ten yra įvairiausi šalmai, įvairiausi plokštės, įvairiausi dangčiai, kurie dengia. Tie dangčiai gali būti paprasti, kažkoks bejėgiškumas arba baimės. Tai mes daugybę tų blokų pradirbame, nuimame, tiesiog reikia žinoti, nuo kur juos nuimti. Tai, mėlieji, tai šiandien tiek informacijos apie Aiškiaregio akademiją ir galimybės. Esu Lingita, teologas, hipnoterapeutas, dirbantis su psichosomatika, sėkmingai dirbantis su alergijomis, kitomis ligomis. Taigi, mėlieji, šiandien būtų tiek. Visą naujausią informaciją žiūrėkit po įrašais. Galite kreiptis, vedu nuolat meditacijas jūsų širdžiai, jūsų sielai, jūsų stiprybei. Jos yra nemokamas, dažniausiai pirmadieniais. Taigi, mėlieji, rašykite ir atsakysiu, ką galėčiau jums pasiūlyti tiek mokamo, tiek nemokamo. Daug paskaitų yra, kurias galite įsigyti tikrai labai už nedidelę kainą, tai jos yra irgi nurodytos po video, po įrašais, tai žiūrėkite pavadinimus, galite įsirinkti ir rašykite gurkšnysdangaus@gmail.com. Kiekviena jūsų istorija yra svarbi, kiekviena jūsų problema yra svarbi ir jos yra išties išsprendžiamos, tuo labiau, kad dirba mūsų labai graži komanda. Tai dėkoju, su jumis Lingita ir iki kitų susitikimų.